patikimai sužaidęs ir atrėmęs gana pavojingą smūgį iš pusiau krašto. Tikrai šita proga buvo. Kitas rungtynės galėjo matyti Kauno žiūrovai, o čia pavojinga ataka. Tomas Bučma puikus perdavimas, smūgis ir šik. Edvinui Jasaičiui. Entuziazmą. Tai tikrai. Tiesiai į vartinį. Bresto dar vienas kėtumas. Sensacija, to nepavadinčiau. Prilegiant. Oro kautinės kūlės. Kautinės turkas. Geriau tačiau. Reikėjo tik jau komandą žinėję. Pasigavo žmogus. Gaudo. Ir. Karolis Gildys. Visomis kreditės gali galėti. Ir finalgi tas pats Mikas Tomikus. Čia dar viena šansas ir išsakamulį Šiauliai. Ir dabar tas Vėdžiavis. Įstėjimas. Įsėjo. Dabar buvo Lotus. Naudotis šalies žaidėjas ar čių vartų. Ir gaudo kamulį. Atrėjus Tinka. Padaukti patys. Žaidėjų. Nes ketvirtadienį vyks dar 27-asis turės, o 28-asis tolimas smūgis. Tinka kamuolį gauti dabar, apie kamuolį, o gyvatvarė iš 4 žmonių smūgis. Lozas dabar, bet vaik ir vietoje. Andrius Tinka. Tomo Solomonavičius, labai gražus smūgis. Ir Andrius Tinka. Perdavimo smūgis galvo ir kaip žaidė dabar Andrėjus Tinka. Sugebėdamas išgelbėti savo komandą. Vyksta pirmąjį pusėje, bet svarbiausia šiandien skaitas jie pirmąjį vieną. O įvarčių turėtų Marius Kapinskas. Į priekį ir Činikas dabar pat skerta į būdas aikštelę, smūgiuoja ir Tinka gelbėjo komandą. Oh yeah.
Grubauskas. Hefur byggast galva í stíka Taip lengvai nardyti neleidžia. Vilniečiai, kai buvo rungtynėse su Panevėžio Grano komanda, Kūnutės, Vilniaus Žalgiris, Klaipėdos Atlantas. Dar viena Dainavos ataka ir Stasys Krasnovskis galva. Ir pirmas prie kamuolio atakos smigelyje yra Zinevičius. Dar vienas į baudos aikštelę ir pirmas prie kamuolio.
says I'm gonna win big. Choose not a life of imitation. Distant us into the reservation. Defunct the pistol that you pay for. Dispunk the feeling that you stay for. In time I want to be your best friend. Eastside love is living on the West End. Knocked out before you better come to. Don't die, you know that you're the sum to. Go write your message on the pavement. Burn so bright, I wonder what the wave meant. Kickstart to go and generate hub. Sweet talk but don't intimidate hub. Can't stop the gods from engineering. Feel no need for any interfering. Your image in the dictionary. This life is more than ordinary. Can I get you maybe even three of these? Coming from a space to teach you of the Pleiades. Can't stop the spirits when they need you. This life is more than just a read through. Grąžinamas kamuolys atgal, grąžinamas. The pain you sometimes put me through is more than I can stand. Hold on to me, 'cause I am letting go of a fight that I can never win. The illusion of control. You're like a cockroach that brings me to life. You're like broken glass, relaxing the lines like a disaster long overdue. Gyvas ir sveikas, galima jau iš jo sprinto matyti, kad nieko. Bet šiaip, kaip pats yra sakęs, jo širdis yra Žalgirio komandoje. Tiesiog jis dar nuo mažų dienų buvo toje pietų keturi. Su žaidimo ranka tame epizode. Žmonių šiandien stadione ne per daugiausiai. Galima ir pražangos nebuvo prieš Karolį Spaduką. Nusprendžia Donatas Rumšas. Gana ilgoka ir kalbėjo Gediminas Germanavičius prieš šios rungtynės, kad tikrai yra labai svarbios šios rungtynės. Kozgabajevas atgal. Ir Andrejus Stingai. Baranauskas į priekį Borusui. Ir Kaipa Kamulį. Kozgabas. Gerojai.
Algis Kūtis. Gražina kamuolį atgal, gražina Andrejus Tinkai. Daugiau valdo kamuolį. Tiesa, Šiaulių gynyba kol kas žaidžia tikrai sėkmingai. Nedžiaugtis. Pat Jevgenijus Morozas. Arba 0-0, arba 4-0. Tokį balandą sugyvo rytoj finalą virus, tačiau atvojo virus, kuris įvartyvo sanatės panavežė panas. 4-0, tokį gyvenį, nes pasibaigė virus, nulis ir kas pasibaigė sveikimo tokį minutės. 3-0, šiuliai pirmauja prieš tarp skaitą, 11-0, Nikas Tokas ir įvartyvo panavežė.